Kai padovanojau žmonai pirmąjį šuniuką, tai buvo tik tais kažkokia apeiga labai trumpai, kad būtų gera nuotaika ir viskas. Bet kadangi žmona tą šuniuką studijuodama dar jį saugai pasai bendrabutį, ir kaip pats sakė, dar ir kelis iks aš jį klijavau nesbirėjai. Ir kai grįžo į Palangą mes jau pastoviam gyvenimui, gavo savotišką bacilą, kurį mes tiesiog kiekvieną šuniuką pradėjom apžiūrinėti ir kaupti ir neš į namus. Tai viskas prasidėjo nuo mudvėjų su žmona, su Vida. Po to savaime aišku atsirado vaikai ir vaikai irgi tą pačią ligą susirgo. Ir ta liga paplito, jau yra čiutne valstybinį lygio liga, kuri nepagydoma, nes jau serga mūsų visa giminė, visi draugai, visi pažįstami ir net nepažįstami. Jeigu bus įdomu ir jie tie nepažįstami, tai ir Vokietija, ir Rusija, ir Švedija, Anglija, Amerika, kurie jau yra padovanoję mums šuniukus. Visai nepažįstami žmonės. Kolekcija buvo namuose saugoma, daugiau kaip beveik virš 15 metų. Čiutne antisanitariniam sąlygom, nes mes gyvenam dviejų kambarių bute. Ir mūsų jau kolekcija buvo virš 3,5 tūkstančių šuniukų. Ir likimas lėmė, kad gavau subsidiją iš valstybės ir mes pradėjom įrenginėti šitą muziejų, kuris jau egzistuoja 6 metus. Čia yra išeksponuota 3,5 tūkstančių šuniukų, kurie yra keliavę iš 40 pasaulio šalių ir tikiuosi, tai ne riba. Ir tada, jeigu reikėtų, paskui turėtume eiti vaikščioti, rodyti, iš ko jie pagaminti. Galim pradėti, tai pagaminti yra pradedant iš aukso, bet nesitikėkit, jis nėra kilograminis, ten ir dantim kažin ar užtektų. Yra iš aukso, yra iš sausainiuko, yra iš akmens, yra iš molio, yra iš plastmasės, tai yra daugiau kaip iš 25 medžiagų. Ir kai kurie šuniukai netgi atlieka savo natūralias funkcijas mūsų buityje. Yra laikrodis, yra peleninė, rašalinė, yra žieptuvėlis, kamščiatraukis, bet kurį ponia viena lankytojai pasakė ir sako, ne kamščiatraukis, čia yra vyniatraukis. Labai gražu žodis. Tai tuo mes esame turtingi ir esu tuo turtingas dar, kad dar žmonės čia apsilanko muziejui, 99% iš čia išeina žmonės su gera nuotaika.